Kalkis 43 veteranas. Tie nauji iššūkiai mane visą laiką stumia į priekį. Dar kartą Lukauskis iš to paties taško ir vėl taikliai. O čia Lukauskis ir amžius jam tik skaičius. Dabar kamuolį perima Lukauskis čia prieš Dėjus, iš Eilurijos du taškai. Štai toks stogas. Tai išlaiko Katrynas Tenevansas ir Lukauskio 3 taškai. Aukščiausia klasė. Ką, Mindė išdarinėja. O, Mindaugas Lukauskis. Lukauskis net ir prieš taip gerai besiginančius žaidėjus kaip Arnas Butkevičius vis tiek sugeba susikurti erdvės metimui. Iš toli, Mindaugas Lukauskis, ulele.